Labas vakaras, LNK eteryje Alfa savaitė apie svarbiausius besibaigiančios savaitės įvykius. Kontrabandos mastai toliau rekordiškai auga. Kai kuriuose Lietuvos vietose nelegalios cigaretės sudaro net 60% rinkos. Kontrabandininkai maudosi piniguose ir prabangoje. Muitinės kriminalinė tarnyba giriasi sulaikytais kroviniais, bet negali pasigirti įkalintais vadeivomis. Aukštoji korupcijos schema. Kontrabandininkai paaukoja krovinį, nurašydami jį į nuostolį, o patys ir jų milijonai lieka nepaliesti. Ironiška, kad ilgus metus kontrabandos augimą sunkiai pastebėjęs Muitinės kriminalinės tarnybos direktorius Saulius Urbanavičius dabar vadovauja ne kam kitam, o specialiųjų tyrimų tarnybai, kuri atsakinga už kovą su korupcija. Tabako pramonės duomenimis į Lietuvą keliauja milijoniniai kontrabandinių cigarečių kroviniai. Skaičiuojama, kad šiemet lietuviai surūkė vidutiniškai 35% nelegaliai įvežamų cigarečių. Kai kuriuose regionuose kontrabandinių rūkalų skaičius išaugo iki 40, kai kur net virš 60%. Daugiausiai cigarečių įvežama iš Gardine veikiančio cigarečių fabriko, taip pat iš Rusijos Kaliningrado srities. Skaičiuojama, kad valstybės biudžetui šiemet padaryta milžiniška žala, nesumokėti beveik 400 milijonų litų mokesčių. Skaičiuojama, kad vien tabako kontrabanda besiverčiančios kriminalinės organizacijos dalinasi maždaug apie 230 milijonų litų pelną. Jis investuojamas į tą pačią kontrabandą, legalų verslą ir skiriamas papirkti teisėsaugai bei politikams. Be jokios abejonės, kad cigarečių kontrabanda nėra pavienių asmenų vykdoma veikla, tai yra organizuotų nusikalstamų grupuočių veikla. Ta patvirtina vėlgi ir teisėsaugos atlikti tyrimai. Pastaraisiais metais buvo užkardyta tikrai ne vienos labai įtakingos nusikalstamos grupuotės veikla. Muitininkai giriasi nuolat sulaikantys milijoninės vertės krovinius, tačiau Muitinės kriminalinė tarnyba vargiai gali pasigirti įspūdingais pasiekimais sulaikant stambių organizuotų nusikalstamų susivienimų vadeivas ar užkardant jų milijonus. Buvęs finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos direktorius kalba apie aukšto lygio korupcinę schemą. Organizuotos nusikalstamos grupuotės kartais pačios dalį kontrabandos perduoda teisėsaugai, tam, kad ir teisėsauga būtų patenkinta, galėtų savo viršininkam pateikti kaip sėkmingų operacijų rezultatus šituos duomenis ir atitinkamai užsitikrina savo organizuotų nusikalstamų grupuočių autoritetai tam tikrą neliečiamumą. Pernai metais sulaikyti tik vieno kiek rimtesnio kontrabandininkų susivienimo lyderiai – Marijanas Taraškevičius ir Vincentas Mačiulaitis. Tačiau panašu, kad du kontrabandos tinklą užmezgę autoritetai baudžiamosios atsakomybės taip pat gali išvengti. Medikai nustatė, kad Marijanas Taraškevičius neva turi psichikos sutrikimų ir negali atsakyti už savo veiksmus, todėl yra nebepakaltinamas. O grupuotės smegenimis vadinamas Vincentas Mačiulaitis prisipažįsta dėl jam inkriminuojamų nusikaltimų ir sutinka papasakoti, kaip veikia susivienimas, todėl tikėtina bus saugomas valstybės kaip bylai svarbus liudytojas. Pats buvęs teisėsaugos pareigūnas, virtęs kontrabandos vadeiva, Vincentas Mačiulaitis pripažino, kad 10 000 eurų papirkinėjo ir muitinės darbuotojus. Abu herojai teisėsaugai žinomi jau senokai. Taraškevičius nekartą teistas, vertęs ir kita nelegalia veikla. Vincentą Mačiulaitį Muitinės kriminalinė tarnyba sekė kelerius metus, tačiau per tą laiką grupuotė kažkodėl toliau sėkmingai veikė. Susivienimo nariai sulaikyti tik tuomet, kai kriminalinės policijos pareigūnai pastebėjo, kad Taraškevičius turi reikalų su Mačiulaičiu. Patys muitinės pareigūnai tai neigia. Tačiau neoficialiai pripažįstama, kad dėl metus dangstyto Mačiulaičio tyrimo metu iš darbo lėkė ne vienas muitinės pareigūnas ir kriminalistas. Iš tikrųjų, dabar komentuoti šitos situacijos nelabai galėčiau. Taip, kaip jūs formuluojat klausimą, ar gali būti? Taip, gali būti, nes nusikalstamos organizuotos grupės tikrai stengiasi infiltruoti savo atstovus į teisėsaugą, kad gautų iš jų informaciją. Tačiau mes savo ruožtu iš tikrųjų stengiamės, kad tokių pareigūnų kriminaliniai tarnybai nedirbtų. Kaip kontrabandos vadeivos maudosi piniguose ir prabangoje atskleidžia net ir Taraškevičiaus bei Mačiulaičio susivienimo narių fiksuotas gyvenimo būdas. Taraškevičius į legaliai veikiančias įmonės investavo milijonus, užsisakė pirmąjį ir vienintelį Lietuvoje naujausią BMW automobilį,
už daugiau kaip 330 000 litų pirkdavo keliones į egzotinius užsienio kurortus po daugiau kaip 50 000 litų. Jo bendras Mačiulaitis iškėlė vestuves už 500 000, o jo jauna, niekur nedirbanti žmona įsigijo 150 000 litų vertą automobilį. Kaip gyvena daug rimtesnių tarptautinių kontrabandos tinklų, veikiančių ir Lietuvoje, vadeivos galima tik spėti. 100 milijonų litų pelno kriminalinės struktūros gauna ir iš kitų sektorių. Šešėlis alkoholio bei naftos produktų rinkose taip pat sudaro atitinkamai po 30%. Teisėsauga šiuose frontuose taip pat panašu yra bejėgė. Tomas Dapkus, Alfa savaitė. Prezidentės Dalios Grybauskaitės populiarumas rekordiškai smuko. Sociologai sako, kad Grybauskaitė prarado net 17% reitingo dėl atviro rinkėjų valios ignoravimo. Tuo metu Seimo rinkimus laimėjusių socialdemokratų pasitikėjimas išaugo iki 30%. Nepaisant aštrios prezidentės kritikos, darbo partijos populiarumas nepakito. Tačiau jau kitą savaitę ant prezidentės darbo stalo guls kandidatų į ministrus kandidatūros. Kuo baigsis kova tarp Grybauskaitės ir naujojo Seimo? LNK studijoje būsimasis premjeras, socialdemokratų lyderis Algirdas Butkevičius. Labvakar, pane Butkevičiau. Labas vakaras. Pane Butkevičiau, šeštadienį paskelbtos visuomenės apklausos rodo, kad prezidentė labai daug prarado pasitikėjimo, o socialdemokratai priešingai paaugo. Dabar nuo tos minutės, kai prezidentė pasirašo dekretą skiriantį jūs ministrų pirmininkų, įsijungia 15 dienų terminas patvirtinti vyriausybę ir pateikti jos programą Seimui. Dėl ministrų skirimo, ar manot, jog suspėsit šitą laikotarpį, ar jis bus įtemptas? Ne, aš manau, kad suspėsim per šias artimiausias 15 dienų, bet tikiuosi, kad bus nelabai lengvas. Tai pasakyčiau darbas, aš manau, kad jinai ir dar atskirai kviesės kiekvieną kandidatūrą, bet man yra aiškus reikalavimai praktiškai ir žinomi jie. Ir mūsų yra tikslas pirmiausia, kad ministerija vadovautų žmonės pagal kompetenciją. Antras dalykas, kad suvoktų ir suprastų, kad artėja pirmininkavimas ES tarybai. Tai irgi yra keliami tam tikri reikalavimai papildomi ir manau, kad čia turėtų būti toks geranoriškas požiūris pirmiausia iš mano pusės, parenkant kandidatūras ir atsakingai peržiūrint dar netgi ir valdančioji koalicijai, kad neteikti vien tik dėl teikimo, jeigu ir viduje iš pradžių matom, kad tikrai tas kandidatas nesulauks pritarimo. Dėl darbo partijos ministro, ar jūs jau esate apsisprendęs dėl nors kelių ministrų? Turiu pasakyti, kad dėl 2 ministrų yra apsispręsta, tai ponios Graužinienės ir ponios Baltraitinės. Dėl kitų ministrų, žemės ūkio ministrų pozicijų užimti ir kultūros ministrų pozicijų užimti tikrai nėra sutarimo. Ir kol kas man buvo tos kandidatūros pateiktos, bet aš nenorėčiau jų minėti, nes aš manau, kad dar viduje mes sutarsim, kad būtų pateiktos kitos kandidatūros ir tikiuosi, kad pirmadienį ryte aš jau turėsiu kitus pasiūlymus ir vėl bus galima žiūrėti, kas per asmenybės ir ieškoti įvertinimų, ar gali jau užimti tas pareigas. Ponas Šadžius, kandidatas į finansų ministrus arba įvardymas kaip kandidatas, kelia daug aistrų ir Seime visi primena laikotarpį, kai jisai nuslėpė ar melavo dėl artėjančios krizės. Ar ponas Šadžius bus teikiamas ir ar jis susitvarkys? Turiu pasakyti, kad vienas iš kandidatų yra. Ir aišku, ta kritika, kuri jo vardu tikrai yra išsakoma, aš manau, kad tuo laikotarpiu 2008 metais, kada jo tas pareiškimas lygtai buvo padarytas birželio mėnesį, tai jeigu taip vertinti jau plačiau, tai pasaulyje daugelis ekonomikos Nobelio premijos laureatų, kai kurie sakė, kad čia jokių grėsmių Europai nebus, kad krizė finansinė pasibaigs Jungtinėse Amerikos valstijose. Aš manau, kad jisai tikrai ne iš blogų ketinimų tą padarė, nes jisai po to, kai jau buvo nebe ministras, netgi mūsų partijos tarybos posėdžio metu buvo pabrėžęs lyg tai, kad jautė, bet nebuvo garantuotas. Tabako pramonė skaičiuoja, kad šešėlis kontrabanda išaugo iki 305% rinkos. Tai yra jų skaičiavimais iki 400 milijonų litų mokesčių galėjo būti nesumokėta dėl kontrabandos cigarečių ir kriminalinės organizacijos uždirbti daugiau kaip 200 milijonų litų pelno dėl kontrabandos masto augimo.
Labai aktualus klausimas paliestas ir manau, kad kontrabanda tik didėja, nes mums patiems irgi tenka gauti informaciją. Ir aš manau, vienas iš pagrindinių uždavinių bus, kaip sustiprinti darbą apjungiant tiek Muitinės departamentą, mokesčių inspekciją ir pajungiant kitas teisėsaugos institucijas. Netgi yra toks ir jau pradėtas darbas, bet mes jo tikrai neafišuojam viduje. Ir manau, kad jau peržengė visas, netgi, aš manyčiau, ir padorumo ribas, jau nekalbant apie mastus, tokioj nedidelį šaly, kada yra skaičiuojami tokio dydžio sumos, tai aš manau, čia yra pirmiausia gėda ir skriaudžiame savo visuomenę ir sudarom sąlygas vėl kažkam manipuliuotais didžiuliais pinigais, daryti gal netgi ir tam tikrus spaudimus. Ir manau, kad šitoj vietoj turi prasidėti didžiulis, aš taip pasakysiu, karas. Gal netinka šitas žodis, bet griežtos labai priemonės, pradedant pasieniu ir baigiant tam tikrą analizę mokesčių inspekciją. Aišku, nenoriu aš atskleisti tam tikrų banderolinių dalykų, kaip tai bus padaryta, bet bus dar įdiegta viena priemonė, kada prekės, viena priemonė ir galiu pasakyti programą, kuri iš dalies yra finansuojama ir ES, kai kurios ES šalys senai įsidėgė, kaip pavyzdžiui, prekės, kurios yra nuskanuojamos arba parduodamos parduotuvėje, ir ta informacija keliaus į Centrinės mokesčių inspekcijos vieną iš departamentų. Pone Butkevičiau, Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas praeitą sekmadienį mūsų laidoje kalbėjo apie tai, kad jie aiškinsis Seime ir dėl slaptų sekimų, dėl to, ar nėra piktnaudžiavima. Ar prie šitų dalykų jūs remsit tuos dalykus ir ar Seimas vis dėlto pabaigs tos tyrimus, kurie buvo pradėti dėl neteisėtų sekimų? Geras klausimas. Turim labai gerą kolegą, Seimo narį Petrošių, kuris vadovaus operatyvinės veiklos tyrimo komisijai. Buvo netgi tokių pasiūlymų, kad šita komisija būtų panaikinta. Mes kaip tik norim sustiprinti jos darbą ir apie ką jūs kalbėjote, šitoj srity turi pasibaigti arba spekulacija, arba įvairiausi sekimai. Turi vieną kartą teisėsaugos sistemoje plačiaja prasme, aš kalbu, atsiras tvarka ir atsakomybė. Ačiū už pokalbį. Ačiū. Po trumpos pertraukos Alfa savaitėje. Milijonės aferos Ignalinos atominėje elektrinėje ir kas dengia telefoninius sukčius.